Čivirkšt yra papa, čivirkšt yra papa. Kartais pagalvoju, kad iš tikrųjų dar neaišku, kas pasirinko, ar aš pieštuką, ar pieštukas mane. Jis užburė. Nežinau, ta mintis vien, kad tie senieji dailininkai, visi grandai, tas pats Leonardas da Vinci, ar ne, paišė su pieštuku, ir Čiurlionis, kiek piešinių nuostabių pridaręs, paimu į rankas jį ir viskas, ir tai yra mano. Tas grafitas, nežinau, jisai veikia gerai, jis turi kažkokią galį. Iš tikrųjų, man patinka, supratau, kad pilka, juoda, ir tai yra mano. Toks mistinis dalykas, aš galvoju, gal tai yra klasika ir su tas spalva tos draugystės tokios neradau universitete ir tamsiam juodam piešinį tie balti akcentiukai, kai išlenda, jie iš tikrųjų yra stiprus ir įtaigus ir jeigu tai dėčiau savo piešinius spalvos, tai aš galvoju, kad ne kažką jie tą pagrindinį mintį pagilintų. Va, tiesiog ir pasilikau prie tos juodai baltos klasikos ir galbūt kada nors įdėsiu lašą kažkokio atspalio, jeigu to reikalaus pagrindinė mintis. Thank you.
kai buvau mokinys, Salvador Dali tai buvo kažkas tokio, aš tiesiog ryte rijau viską, ką buvo įmanoma apie jį gauti ir rasti. Tuomet interneto nebuvo. Atsimenu, net sesuo, kai grįžus parvežė katalogiuką iš Prancūzijos apie Salvador Dali, tai buvo kažkas tokio, aš tiesiog tą kiekvieną piešinį valgyti valgiau. Įsivaizdavau, ką tas dailininkas įsivaizdavo, tuo metu piešęs, ką jis norėjo pasakyti. Po to Čiurlionis labai didelį įtaką padarė ir jau pradėjus galbūt studijuoti universitete, kai mes pradėjome ieškoti būtent savęs, tai tie autoriai padarė man didelį įtaką, po truputį pradėjo tolti ir aš po truputį pradėjau rasti kažką savito. Ir jeigu dar pirmose parodose sakydavo, kad aš esu surrealistas, tai jau paskutinėse parodose menotyrininkai užsiminė, kad sako, ne, tai sako, vis dėlto yra nesurrealizmas, kai giliau įsižiūri tavo darbus, tai yra kažkas tavo, kažkas savito, kažkas seselskiško. Imigrantas. Yra irgi tos tėviškė, mano žmonos, ir kai jinai pirmą kartą čia mane atsivežė aprodyti savo tėviškę, viskas, tą pačią pirmą dieną aš ir prisimylėjau. Man tiko tas mažas miestukas, svarbiausias buvo tylus ir žalias. Yra du turbūt tokie mano kriterijai, kurie reikalingi, nes pirmas mano miestas tai yra Kretinga ir po to labai Druskininkai patiko ir labiausiai ta žaluma žavė. O kai mes pirmą dieną apėjom čia visas žymės vietas, Kelmės ir prie dvaro, ir prie vieno tvenkinio, ir prie kito, tai supratau, kad čia man patinka. Tada dar net neįsivaizdavau, kad mes galim čia gyventi, o atsitiko po kažkiek metų taip, kad viskas, aš sakau, aš esu kelmiškis. Kaip apsigyvenau Kelmėj, nusprendėm su žmona, kad pirma paroda tegul būna apie Kelmę. Pradėjau gilintis apie tai, ką tas miestas turi, ką čia galėčiau nupiešti, kokią istoriją papasakoti. Ir vienas nutikimas, viena istorija keitė kitą, bendravimai su garbaus vyresnio amžiaus žmonėm, jų pasakojimai atvedė ir dar tokius fainesnius užkampius, sakykime, kurių net vietiniai nežinojo. Kelmės krašto muziejus davė tokios fainos informacijos, paskui apskritai kodiniai pavadinimai seniai Kelmės kilmy ir panašiai internetinėse platybėse leido atrasti tokius senus žydų puslapius, kurie slėpė iš vis kažkokias fantastinės istorijos, kurios siekia net porą šimtų metų atgal apie tai, kas čia gyveno, kokius jie nuotykius patyrė ir kokiu menininku čia iš tikrųjų buvę. Visą tai užkabino labai labai stipriai ir, aišku, savo tą stilistiką nusprendžiau papasakoti Kelmės žmonėm ir apskritai visiems, ką mes turim ir kuom galim iš tikrųjų didžiuotis. Thank you.
kai dirbu, aš labai pasineriu tą darbą. Visas tačia galo, viską, ką geriausia galiu išspausti, tą akimirką išspaudu ir po to viskas jau užbaigti. Tai aš sakau, būtumėt matę, kaip mano kambarys atrodo tuo metu darbo, tai buvo visas grindis, sienos išklyjuotos Vilniaus senaisiais vaizdais ir kaip žmonės tuo metu rengės, kaip tie pastatai atrodo ir panašiai ir panašiai. Ir tekstus labai ilgai skaičiau, iš tikrųjų skaičiau, bur pasibraukinėjau vietas, kurios turėtų atsispindėti piešinyje, skaitant tą padavimą. Ir, žinau, iš tikrųjų, kadangi tai buvo pokelmės padavimų ir tai buvo iš tikrųjų didelis kaifas ir aš pasinėriau stačią galvą tikrai ir džiaugiuosi. Turbūt iš to ir susispaudė tas apdovanojimas, kad nu, tie, kas vertino, pasakė, wow, sako, tai yra kažkas tokio ir sako, nu, sako, skaitai tekstą, matai tavo piešinį. Viskas, tai yra neatsiema, tai net neįsivaizduoju, kad galėtų būti kitaip. Ir po to, aišku, iki pat šiol dar tie atsiliepimai eina ir keliauja po visur ir žiūri ir Japonijos ir kokios tik nori puslapiuose tų padavimų jau šiandien gali rasti ir tos grafikos darbus. Ir nu, gavosi. Rimanto Dichavičiaus knygos pristatymas ir aš ten irgi padariu jam dovanėlę, pasveikinau po knygos pristatymo. Jisai sako, aš sako, žinau tave, žinau, ką tu darai, iš tikrųjų sako, ką padaryk, būtinai nenusinešk to į kapus, ką sugebi. Sako, dalinkis su vaikais, tai va, toks įdomus pastebėjimas, nežinau, ką jis iš tikrųjų apie mane žinojo, kiek daug žinojo, bet tiesiog pasakymas kažkaip užkliuvo ir atiduoti turbūt kaip mokytas, kaip pedagogas, aš jau šiam gyvenime nežinau ar laiko, bet turėsiu dirbti su vaikais, bet šitaip, sakykime, padėti aš tikrai galiu ten metuose kartą kitą su jais susitikti ir paskatinti, o geriausias paskatinimas, aš save prisimenu vaikystėje, tai yra paskatinti vaiką piešti jam sumokant už tą piešinį. Tai iš tikrųjų, kad va, čia ir buvo galbūt pagrindas, kad vaikai pajusto, kad jie piešdami gali užsidirbti pinigų ir tikrai normaliai galbūt jau užsidirbti, kad tas honoraras už tą jo piešinį padaryta tikrai būtų kaip tikro dailininko. Ir taip ir gimė iš tikrųjų šitas pieštuko virtuozo beieškant konkursas, kuris tikiuosi, kad bus kasmetinis. Gyvenu šiandien dieną, taip, nes taip, kaip čia pasakyti, lengvai svajodamas, kaip norėčiau, kad būtų rytoj. Kad kodėl aš, pavyzdžiui, piešinius vienu metu piešiu kokius 7 nemažiau, vien dėl to, kad nuo vieno, jeigu aš pavargau, aš viskas jis padedu į stalčių, tada sėdu prie kito. Tas, kuris šiandien dieną galbūt nori, su kuriuo yra kažkoks ryšys ir teigiamas ryšys būtent, ir kad vėl kažkokią šviežią galvą galėčiau daryti, jeigu pavargau nuo piešimo, tada sėdi prie kažkokių projektų.